Lexus vienas jauniausių pasaulyje gamintojų, todėl natūralu, kad didžioji dalis modelių, kurie startavo pačioje pradžioje, vis dar yra gaminami. Atšaukta vos keletas ir vienas tokių 2020 metais savo karjerą pabaigęs Lexus GS. Būtent jis šiandien ir yra mūsų svečiuose. Taigi, šiandien išbandome 2012 metais pagamintą Lexus GS 350, po kapotu 3,5 litro darbinio tūrio benzinas, generuojantis 306 arklio galias, kombinuotas automatinė pavarų dėžė, varantis ratai yra visi, o į aplinką išmetamas CO2 iš tikrųjų yra didelis, 237 gramai vienam kilometrui. Iš viso yra 4 Lexus GS kartos. Pirmoji startavo 1993 metais ir ko gero buvo net nepanaši į pastarąją, kurią matote šalia manęs. Metams bėgant kartos keitėsi ir 2012 metais buvo pristatyta paskutinė 4 karta. Kaip jau supratote, tai yra vienas pirmųjų 4 kartos modelių. Ji buvo gaminama iki 2020 metų, 2015 metais gamintojai išleido faceliftą, na, o po 2020 viskas baigėsi. Iš viso paskutinės kartos Lexus GS turi 10 skirtingą galią turinčių variklių. Variklių gamoje benzinai, paprastieji hibridai ir nei vieno dyzelio. Pats silpniausias 2,5 litro darbinio tūrio benzinas turintis 209 arklio galias. Tuo tarpu pats galingiausias 5 litrų V8 su 477 arklio galiom. Skamba neblogai. Na, o jeigu ieško tokio automobilio savo, kaip visuomet pasiūlysiu užsukti į mūsų portalą autoplius.lt. Portale šiuo metu yra iš tikrųjų gan nemažai tokio modelio skelbimų. Tiek benzininių, tiek hibridinių modelių galima rasti ir žinoma, pagrinde dominuoja skelbimuose hibridai. Automobilio kėbulas atrodo gan agresyviai. Jeigu atkreiptume dėmesį, visur vyrauja tokie aštrūs kampai ir griežtos linijos. 2012 metais, tai yra 11 metų senumo automobilyje, galime rasti jau dienos ledus, aišku, jie vis dar kombinuoti su ksenonais ir man labai patinka agresyvus platus buferis. Automobilio ilgis 4,85 m, tai iš tikrųjų ilgas sedanas. Aukštis nuo žemės neblogas, tam tikras kliūtis įveikti tikrai pavyks. Iš detalių čia jų daug neturim, originalus 19 solių ratlankiai, tamsinti langai ir šiek tiek chromo. Na, o gale turime bent jau mano galvą labai labai prie kėbulo tinkančius žibintus, mažą bet seksualų spoilerį ir aišku porą duslintuvų imitacijų. Šį kartą turim pakankamai išskirtinį spalvų derinį, tamsius lubos, tamsi centrinė konsolė ir raudonos sėdynės ir aišku šiek tiek štai čia šonai. Vaizdas iš tikrųjų geras, šiek tiek turim ir šviesios sidabrinės spalvos apdailų, tamsios sidabrinės spalvos apdailų, turim labai prabangų Lexus laikroduką. Tai žodžiu, vaizdas kvepia prabanga, o kaip yra iš tikrųjų? Labai minkšta, o jas gal nesu spaudinėjęs tokių minkštų detalių. Oho. Čia, na, situacija šiek tiek prastesnė, bet truputėlį turi minkštumą. Čia irgi labai gerai. Čia truputėlį kiečiau, bet judinant niekas netraška, vadinasi, surinkimas neblogas. Na, čia vėlgi viskas prasideda minkšta ir net čia apačioje ir tai viskas yra švelnu. Wow. Dabar pažiūrėkim, ar kas nors traška per vidurį. Mažytis garsas yra, bet šiaip niekas čia nejuda. Tai interjero kokybė su patenkintas. Nu, apie sėdynės iš tikrųjų negaliu pasakyti nieko blogo. Jos man labai patinka. Visų pirma, prisėdus jos pakankamai minkštos ir patogios. Nėra per minkštos, tikrai nėra per kietos. Patogią vairavimo poziciją radau labai greitai. Abi priekinės sėdynės yra valdomos elektra. Jas galima labai toli atsistumti, kaip matot. Na, dar siekiu pedalus, bet taip sudėtingai. Vairuotojas ir jį neturi atmintį, tai bus labai patogu, jeigu šeimoje tą patį automobilį vairuoja keli vairuotojai. Toliau, jos abi yra šildomos, abi yra vėsinamos. Čia jaučiu pilną komfortą sėdynių atžvilgių vairuodamas. Labai gerai Lexus.
Multimedija. Jos ekranas yra 12 colių įstrižainės 11 metų automobilyje. Tas yra pakankamai įspūdinga. Man gal šiek tiek nepatinka, kaip toli yra ekranas, nes kartais kažką pastebėti yra gan sudėtinga, bet iš esmės jis didelis ir tas suteikia, na, netgi papildomą prabangos pojūčių. Vizualizacijas neblogas, greitis neblogas, visas reikalingas funkcijas čia turim, navigaciją, telefono prijungimą, keletą nustatymų, tai viskas kaip ir lyg ir būtų gerai, išskyrus valdymą. Ekranas, akivaizdu, nėra jautrus lietimui, jis netgi yra už papildomo stiklo ir vienintelis būdas valdyti ekraną yra štai šia vieta, kas, na, valdymas vyksta lyg pelytė kompiuteryje, nežinau, bet valdymas sudėtingas vien stovint vietoje, nes reikia labai tiksliai pataikyti ant vienos ar kitos ikonos, kad ją paspaustum. Kaip tą padaryti vairuojant, nežinau, ko gero būtų labai labai sudėtinga ir čia yra pats pagrindinis ir didžiausias multimedijos minusas. Na, dabar trumpai apie galinio vaizdo kamerą. Tai ji yra, vaizdas labai didelis, per daugiau negu pusę ekrano, kameros kokybė pakankamai gera. Vėlgi man kliūna turbūt pagrindė du dalykai, tai ekranas labai toli, tai šiek tiek norisi kartais pažiūrėti iš arčiau. Ir kitas dalykas, norėtųsi truputėlį daugiau šviesumo ekrane, tada matytųsi daugiau. Ir gal ko gero dar vienas minusas yra tas, kad sukant vairą juostos nesisukioja, tai šiek tiek apsunkina parkavimas. Bet iš esmės turim ir viskas su jokiai. Klimato kontrolė automobilyje yra įmontuota dviejų zonų. Viena, kita galas, trečios zonos gaila, bet neturi. Valdymas vyksta vis dar fiziniais mygtukais, labai paprastai, du temperatūrai skirti mygtukai, keletas valdymo mygtukų per vidurį. Štai čia yra du ekranėliai, kuriuose matoma kiekvienos zonos temperatūra. Visa kita informacija matysite ekrane, lygiai taip pat ekrane yra sudubliuotas ir klimato kontrolės valdymas, viską galima daryti šio nepatogaus daikto pagalba, bet ko gero nei aš, nei jūs tokį automobilį nusipirkę taip nedarytumėt. Turime įprastą spidometrą, tachometrą, temperatūros ir aišku kūro rodmenys. O per vidurį yra mažytis nespalvotas borto kompiuterio ekranas, kurį vieno mygtuko paspaudimu galima keisti viduje esančią informaciją, bet tai bus paprastai ir elementariai informacija kaip kūro sandos, nuvažiuotas atstumas ar tas pats kūro likutis. Nieko daug įspūdingo čia nerasite. Vairas dar viena man labai automobilyje patinkanti detalė, visų pirmais apsiūtas oda, tai malonus lietimui, nuo čia iki čia esančios vietos yra apsiūtas taškuota oda, kur mano galva ir geresnis sukibimas ir malonesnis lietimas rankom, jis taip pat valdomas elektra, kaip matote. Šildomas vieno mygtuko paspaudimu ir aišku yra multifunkcinis, bet vėlgi tų funkcijų nėra ypatingai daug, pagrindė čia skirta atsiliepti telefonui, pagarsinti arba sumažinti muzikos garsui, na ir aišku pakeisti borto kompiuterio informacijai. Automobilis taip pat turi ir autopilotą, jo rankinėlė slepiasi štai čia ir aišku tai nėra adaptyvus autopilotas. Bet čia viskas labai gerai. Na, dabar dėtuvės. Duryse turim po tokią vidutinio dydžio dėtuvėlę. Didesnis butelis čia tikrai vandens tilps, bet jeigu jį sugrūsit, nebetilps daugiau nieko. Kairiai vairo pusėj turi mano mėgstamą dėtuvėlę, bet ji labai mažytė. Čia nei telefonas, nei piniginė netilps, ko gero raktas ar keletas centų. Toliau turim du podelių laikiklius štai čia. Man patinka, kaip elegantiškai jie užsidaro arba atsidaro iš lėto prabangu. Toliau turim porankį su štai tokia dėtuvėlė, šiaip jis nėra labai gilus, jis maždaug tokio gylio, bet čia yra USB jungtis, AUX jungtis ir 12 voltų jungtis, jeigu to prisireiktų. Turim vieną dėtuvėlę štai čia, man labai patinka jos dydis. Įdėjus automobilio serviso knygą, vietos lieko ko gero dar pusantros knygos. Tai viskas labai gerai. Na, dabar atsisėdau galą, kaip visuomet, priekinė sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju. Priminsiu, mano ūgis 1,84 m. Tai šoninės sėdynėse visų pirma pradėsiu nuo to, kad labai labai patogu sėdėti, jos nemažiau minkštos negu kad priekinės. Mano kojom vietos lieka, nors ne per daug, bet tikrai lieka ir sėdėti galiu patogiai. Pėdos, na, pusė pėdos palenda po sėdynę ir daugiau jau palys nebegali. Mano galva nesiremia į lubas, bet mano plaukai jau liečias. Bet aišku, ne visi turi tiek daug plaukų kaip aš. Toliau, turim langą, kuris atsidaro iki pat apačios, tai yra labai faina. Po dėtuvėlę už kiekvienos sėdynės, 12 voltų jungti, porankį su labai didelė ir gilė dėtuve, maža dėtuvėlė ir atsidarančiais podelių laikikliais dviem. Taip pat turim skilutę štai čia, kadangi čia sėdynės nenusilenkia, tai čia bent įdėsit kokias 5 lentas, jeigu reiks iš kažkur parsivežti.
Turim milžinišką transmisijos tunelį, kuris ne tik trukdo perlipti, bet ir padaro sėdėjimą per vidurį neįmanomu. Tai teoriškai automobilis 5-vietis, realybėje jis yra 4-vietis. Nė už ką čia nenorėčiau sėdėti. Ir aišku, turim ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus, be jokių dangtelių, tiesiog truputėlį pakeliam sėdynę, įkišom vaikišką kėdutę ir jokie dangteliai niekada nepasimes. Tai išskyrus sėdėjimą per vidurį, man gale čia atrodo viskas labai neblogai. Bagažinės talpa 405 litrai ir čia pirma vieta, kur Lexusas atsilieka nuo savo konkurentų, nes, pavyzdžiui, Audi A6 ar 5 serijos BMW turi po 530 litrų. Taip, tai dugnas yra dvigubas, bet čia yra įdėtas atsarginis ratas, tai daug daitų čia netilps, nebent neveši to rato niekur. Turim porą kabliukų, kurie yra skirti tinkliukui pakabintas, tinkliukas guli po dugnu. Toliau turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, jeigu reiktų kažką vežti. Vieną tinkliuką šone, kur galim prispausti kažkokį tai daiktelį. 2 kabliukus pirkinių krepšeliam labai patogioje vietoje, kurie gali išnykti, jeigu yra nereikalingi. Na, o galinės serinės neatsilenkia ir čia antra vieta, kur Lexusas neprilygsta vokiečiam. Na, dabar dažniausiai modeliai pasitekančios problemų. Paskutinės kartos Lexus GS modeliams pasitaiko problemų su degalų nutekėjimu. Kai kurie tokių modelių savininkai minėjo apie per laiką variklio skyriuje mažėjantį alyvos kiekį. Taip pat dalis savininkų skundėsi stabdžiais. Per laiką jie pradeda susidėvėti ir skleisti garsus. Gerai, išvažiavusi kelią pasižiūrėkim, kaip automobilis traukia. Nuo 30 spaudžiu dugną. Ir jau turim 80 ir gal tiek ir užteks miesto ribose, nes čia greitis yra ribojamas. Bet pereikim prie rimtų dalykų. Pradėkim nuo komforto, kuris šiame automobilyje yra puikus ir čia galiu tik tai pagirt. Dabar važiuojam mieste 70 km per valandą, kelias pakankamai geras, bet jaučiuosi toks, na, lyg plaukčiau tuo geliu. Aišku, užmestyje tas plaukimo jausmas dar labiau padidėtų, komforto lygis dar pakiltų, žodžiu, viskas būtų tik tai geriau. Bet mes netgi šiek tiek didesniu greičiu nepristabdę važiavom su šito automobiliu per gulinčius policininkus ir tai net per patį aštriausią gulinti policininką pervažiavus, galiniai keleiviai stipraus smūgio negavo, tai aš galiu sakyti, kad čia jau yra šiai dienai labai rimtas pasiekimas važiuoklį. Kalbant apie valdymo savybės, na, tai valdymo savybės neblogos, gan geros netgi, bet visiškai sakyti geros negaliu, nes lyginant su konkurentais iš BMW ar Audi, tai ten valdymo savybės tikrai bus geresnės. Čia gal labiau galėčiau sulyginti su Mercedes-Benz, kuris irgi yra gamintas labiau būti minkštu, negu kad kokybiškai valdyti. Bet iš esmės situacija tikrai nebloga. Pavarų dėžėje, kokią turim šiame automobilyje, ir čia yra pakankamai įdomi situacija, nes automobilis yra vienas pirmųjų šios kartos modelių pagamintas 2012 metais. Būtent 2012 metais dar buvo montuojamos 6 pavarų automatinės dėžės. Pati dėžė nėra prasta. Veikia švelniai, pavaros perjungiamos pakankamai nejuntamai, tik kartais ateina toks momentas, kur atrodytų, automobilis pradeda galvoti, ar vieną ar kitą pavarą įsijungti. Ir čia būna toks nedidelis, kaip aš sakau, lago momentas. Radus šiek tiek naujesnių metų modelių, pavarų dėžė jau turės 8 pavaras ir šito momento neliks, tai ji būtų geresnė, bet šita nėra labai prasta. Apskritai su tokiu automobiliu eina 3 tipų dėžės, tai 6 arba 8 pavarų automatinės ir aišku CVT, jeigu išsirinktumėt hibridą. Mechaninės pavarų dėžės gamintojas su šiuo modeliu niekada taip ir nepasiūlė. Na, o kalbant apie sąnaudas, priminsiu, kad po kapotu 3,5 litro darbinio tūrio benzinas, tai toks variklis Vilniaus mieste su tokiu kėbulu ima apie, na, sakykime, tarp 12-14 litrų 100 km benzino. Jeigu esate agresyvus vairuotojas, ko gero, jums ir dar daugiau. Ir tai gali atrodyti kaip didelės sąnaudos, bet kaip pakapotų V6, automobilis tušė sveria daugiau negu toną 700, tai kaip ir pakankamai normalus rezultatas. Aišku, toks modelis gali pasiūlyti ir gerokai mažesnės sąnaudos, bet tada yra vienas vienintelis sprendimas, kadangi nėra dyzelių, reikia rinktis hibridą. Tai sąnaudos su hibridu sumažėtų, na, bent jau 2. Kas liečia garso izoliaciją, tai situacija tikrai gera. Priekį turim 2 langus, kas pagerina ją. Susikalbėti automobilyje tikrai lengva su kitais keleiviais. Galbūt gale šiek tiek girdis iš šiuo metu padangos, bet mano suvokimu tai yra uždėtos senos ir galbūt šiek tiek kietos padangos. Tai šiaip situacija iš tikrųjų yra labai gera.
Na, o kalbant apie matomumą, tai priekį viskas gerai. Stiklas didelis, šitas veidrodis gal truputėlį ir žemai norėtųsi kilstelt į viršų. Priekiniai statramščiai nestori, galiniai gal truputėlį ir storoki, bet dabar man dairantis kažkokios tai ypatingos nematomumo zonos nesukuria. Vienintelis dalykas, kuris šiek tiek trukdo žiūrėti per galinį langą, tai yra nenuleisti galinių sėdynių atlošai. Jos nuleidus iki pat apačios situacija būtų puikiai. Na ir paskutinis dienos klausimas. Ar verta rinktis ketvirtos kartos Lexus GS? Na, jeigu ieško tokio modelio sau, labai rekomenduoju pasidairyti į hibridus. Tokiu atveju nusipirkę hibridą turėsit komfortišką, galingą ir ypatingai taupą automobilį, kuris, kaip retai nutinka, nebus vokiškas. O aš, bičiuliai, kaip visada dėkoju, kad mus žiūrit, neužmirškit užmest laiko, neužmirškit pasidairyti konkurentus ir susimatysim kitoje apžvalgoje. Iki!